Pradedame šių burtų ceremoniją. Pirmasis... Klaipėdoje vykusioje SIL karaliaus Mindaugo taurės burtų traukimo ceremonijoje Romualdo Brazausko ir Eurelijaus Žukausko rankos nulėmė, su kuriais varžovais turės grumtis savo arenose rungtyniausiančios keturios pirmaujančios BetSafe LKL komandos. Aš galvoju, kad tai ir teisinga yra, jeigu tu iškovoji pirmas keturias vietas, na, tu... gi turi turėti kažkokį tai jau bent už tą darbą pranašumą. Šitas formatas vis tiek mes priėjom prie to, gyvenimas parodė, kad yra galbūt šiek tiek ir teisingesnis. Eurelijui Žukauskui iš antrojo burtų krepšelio ištraukus Alytaus Dzūkiją, džiaugsmo banga nuvilnijo per visą Švyturio areną. Neskubėčiau Alytaus nuvertinti, todėl kad žinau, kad jie žada stiprintis ir kartais Alytaus komanda gali sužaisti, na, tiesiog ne visai prognozuojamai, ne taip, kaip kartais atrodo pagal sporto arba logikos dėsnius. Antrajame krepšelėje mažiausiai lyderių simpatijų nebejotinai turėjo pastaruoju metu puikiai rungtyniaujantis Utenos Juventus. Šios komandos pavadinimą šalia savojo išvydo Lietuvos rytas, kuris namuose sieks keršto už pernai patirtą skaudų pralaimėjimą Utenoje. Juventusas iš tikrųjų yra turbūt labiausiai paskutiniu metu tokia progresuojanti komanda. Tikrai gerina, galima sakyti, žaidimą su kiekvieną savaitę. Vienose rungtynėse visaip gali būti. Gali būti įvairiausių netikėtumų. Lietuvos rytas yra favoritas, bet sporte visko pasitaiko. Mažiausiai intrigos Rūtenio Paulausko nuomonė kelia SIL karaliaus Mindaugo taurės savininko Žalgirio ir Šiaulių akistata. Šarūnas Jasikevičius šalia komandos turbūt neleidžia nei vienam pasižiūrėti į situaciją paviršutiniškai. Lengvai ir žaidėjų visada reikalauja maksimumo. Eurolygoje darbai bus padaryti, beliks tik tai atlikti tą darbą žaidžiant su Šiauliais, patenkant į finalą, o ten jau bus įdomu. O štai didžiausia intriga kelia ketvirtfinalis, kuriame varžysis dvi Aukštaitijos regiono komandos. Pieno žvaigždės jos turi tam tikrą ir finansinį potencialą ir ieško žaidėjų, nugalėjus Lietkabelį, išsispręstų turbūt viso sezono klausimai. Ir būtų pamiršti pralaimėjimai namuose, patekimas į finalinį ketvirtą būtų tikrai ne tik tai siurprizas, bet ir geras pasiekimas. Tai gali įvykti dėl to, kad Lietkabeliui yra sunkus laikotarpis. Potencialūs varžovai viename iš pusfinalių yra Neptūno ir Lietuvos ryto klubai, kurių draugystę šį sezoną sugriovė Klaipėdos ekipos lyderių persikėlimas į sostinę. Tikėsim, kad taip ir bus, tai yra įdomu ir aš suprantu pilnai ir Lietuvos ryto vadovus, kurie pasinaudojo progą. Be abejo, Neptūno fanai tai priima kaip tam tikrą, sakykime, galbūt ir skriaudą ir tai sukelia vėlgi papildomą intrigą, sukelia tam tikrą ažiotažą ir žinant, kaip kovingai žaidžia Neptūnas namie, manau, kad Lietuvos rytui reiks turbūt sužaisti vienas geriausių sezono rungtynių tam, kad iškovoti turbūt pergalę ir patekti į finalą. Rūtenio Paulausko nuomonė vasario 18-ąją Klaipėdoje dėl SIL karaliaus Mindaugo taurės susikaus komandos, kurios žino, ką reiškia laimėti šį trofėjų, tačiau anot eksperto, tokiuose turnyruose niekada negalima atmesti netikėtumo faktoriaus. Pasvėrus komandų galimybės, aš sakyčiau, kad Žalgiriui šiek tiek sunkiau būtų žaisti su Lietuvos rytu. Lietuvos rytas turi didesnį tą vadinamą meistriškumo potencialą. Šios dvi komandos turi ilgiausią turbūt sąrašą žaidėjų, kurie gali šiandien atlaikyti tą tokį gero krepšinio maratoną dviejų dienų. Kaip parodė praktika, prieš du metus laimėtas Lietuvos ryto trofėjus turbūt vieną atskleidė dalyką, kad reikia pataikyti su sportinė forma būtent tuo metu. Nacionalinės taurės varžybos, kaip dabar mes kartais apibendrintam vadinam, bet labai iš tikrųjų geras pavadinimas, SIL karaliaus Mindaugo taurė, kur mes iš tikrųjų šiek tiek save susijom su istorija savo, turim iš tikrųjų labai gerą reginį patį, renginį tuo pačiu. Jis kartais pakeičia net žaidėjų arba trenerių likimus komandoje. Ta savaitė bus tokia be Eurolygos, be Europos taurės varžybų, kur daugelį Europos valstybių vyks būtent taurės varžybų finaliniai ketvirtai. Aš galvoju, ir Žalgiriui, ir Rytui leis maksimaliai gerai pasirengti. Ką jau kalbėti apie Panevėžio komandą, apie
Neptūną, o galbūt mes kažką tai turėsim iš apatinio ketvirto. Netikėtumo faktorius, ką mes kalbėjom įsijungus jam, jeigu kurią nors komandą kilsteltų į antrą arba į trečią poziciją, na, nekalbu apie patį jau fantastinį variantą, iškovoti taurę, aš galvoju, kad atperka visų metų darbą. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Rėmėjai. Bilietus platina Bilietai LT.